Šiuose apmokymuose mes dabar parodysime įrankių pasirinkti, tai yra tools, ir pašnekėsime apie dialogų, daiktų, audio ir objektų įkėlimą į pačią sistemą duomenų bazę. Tai pirmą pasirinkame tools ir pradėkime nuo objektų įkėlimo į duomenų bazę. Tai pasirink Object Uploader ir pasirenkame iš savo kompiuterio tinkamą objektą. Tai pavyzdžiui, man dabar reikėtų iš Dropbox'o pasirinkti naują daiktą, pavyzdžiui, tvorą. Ir štai dabar, kai jau pasirinkom 3D sumodeliuotą objektą, mes galime įdėti. Štai, kaip matome, teisingai viskas vyko, pridėjo. Ir mes dabar, jeigu norėtume tą tvorą pasiimti, mes nueitume į Select Skin. Ir tenai jau matytume tą tvorą kaip paskutinę. Kitas dalykas. Tai yra NPC editorius, tai yra nežaidybinio personažo tvarkymas. Tai čia pagrindė ištisės kitas dalykas, kad įdiegti kažkokius veiksmus NPC. Tai galime parodyti, kaip tai daroma. Tai, pavyzdžiui, add pointą, tai yra nauja, NPC. Ir, pavyzdžiui, sukuriam NPC, kuris vaikšto, pavyzdžiui. Tada add pridedam. Norint, kad kažką tai sudarytų, reikia pasirinkti play animation. Kiekvienas animationas turi savo numerius, kuriuos bus galima tik pažiūrėti duomenų bazėje. Ir iš tos duomenų bazės nukopijuojame numerį, arba įrašom, ir būtent darys tą, ką mes pasirinkom. O pasirinkti veiksmus mes tai darysime, kai mes kūrėme savo avatarą ir tenai yra veiksmai, kuriuos galima pasirinkti. Tai galime dabar tai pavaizduoti. Tai nueiname vėl į kūrimą personažo. Pavyzdžiui, NPC 333. Vėl galima pasirinkti NPC 333 ir prisijungiam. Ir dabar kūrėm naują avatarą, new avatar. Ir kaip matote, mes čia jau galima pasirinkti avataro visokiausius veidus, viską ir kaip jis apsirengęs. Ir čia pat mes galima pasirinkti avataro judesius. Taip pat ir NPC. Kaip matote, va, yra mojuoti, pradėti eiti, ar ten hurai padaryti, mesti kažką, tai pradėti bėgti. Ir visokiausių kitų animacijų. Pavyzdžiui, stand up ar panašiai, trenkti. Ir čia įsirenkam pavadinimą. Ir iš duomenų bazės mes pagal pavadinimą pasižiūrime ir galime įmesti savo norimą ID. Tai, pavyzdžiui, įrašytume kokį nors 250 ir įmestų kokį nors bėgimą ar panašiai. Dabar nekelsime vien dėl to, kad dabar nežinom, kokio mums reikia animacijos. Tiek su tuo NPC animacijom. Toliau yra Interaction editorius, tai čia jau yra dialogų kėlimas, kad mes galėtume pasirinkti jau žaidime su NPC dialogą kažkurį. Tai irgi pasiemam, pavyzdžiui, vėl sukuriam kokį nors, paspaudžiam būtinai pirmą pliusą, kad sukurti new interaction, ir tada rašom label, tarsi pavadinimą, bandymas. Ir štai sukūrėm bandymas. Ir mums dabar reikia kažkokios funkcijos. Ta funkcija būtent bus Open Dialog. Tada mes įrašome, pavyzdžiui, ir kažkokį numerį.
Tai būtų koks 251 ar ten 50 ar ten 10 ar koks nors kitoks. Iš kur gauti tą numerį, bus pasakyta vėlesniuose apmokymuose, kurie bus susijęs su dialogais. Ten bus paaiškinta, kad paspaudus ant main skrituliuko jūs galite pamatyti ID. Tai būtent tą ID įrašant, charakteris ar bet koks daiktas atidarys būtent tą dialogą. Tai pavyzdžiui, 251 dialogas, save ir save. Ir štai mes sukūrėm interactioną. Ir ok. Daiktų editinimas. Daiktų editinimas tai yra kaip mums žaidime vis tiek reikės, kad mes turėtume kažkokius daiktus, kad mes galėtume mokytis iš tų daiktų, sustiprėti ar gauti naujų įgūdžių. Dėl to mes esam sukūrę daiktus, kad mes darydami užduotis galėtume gauti tuos daiktus į inventorių. Tai paprasčiausiai pasirenkame iš įvairiausių ikonų, kaip matome čia pilna ikonų, tai yra knyga, šepetukas, chicken ir taip toliau. Čia įrašome daikto descriptioną, tai yra daikto apibrėžimą, kam jis skirtas, pavyzdžiui, skirtas pirmai užduočiai. Taip. Pirmai, dabar nesirašo čia, bet, pavyzdžiui, užduočiai. Ir tada galim dar dėti irgi funkcijas, conditionus ir pavyzdžiui, gali būti šitas daiktas sunaudojamas, jeigu įvykdo tam tikrą dalyką, ar ten kažką tai pašneka, ar paima knygą, ar perskaito, ir tada jisai suvartojamas, ar ten kokias nors kitiems dalykams, čia kaip jūsų fantazija leis. Ir paskui, kai pasirinkam, va dar galima, kaip matote, spalvą pasirinkti, pavyzdžiui, žalsvą ar kokią kitą spalvą. Ir čia, na, kai išsaugom šį daiktą, bus paaiškinta dialoge, kam jisai bus reikalingas. Jis taip pat gauna ID numerį. Kai gauna ID numerį, mes pasižiūrim duomenų bazėje ir tas numeris yra įrašomas į dialogo editorių. Kaip matome, čia jau yra sukurta įvairiausių daiktų tam tikroms užduotims. Toliau. Audio įdėjimas, editinimas. Tai yra taip pat irgi lengvai jisai yra įdedamas. Pavyzdžiui, mes paėmėm, įsirengėm kažkokią audio, kurio dabar neturiu. Bet įsirenkam, kokį jums reikiamo audio distanciją, tai kokiu atstumu pradės veikti tas audio prieis prie objekto. Pavyzdžiui, galima prieš 50 metrų, tai nuo 50 metrų pradės jau veikti tas audio ar ten daina ar kas. Jau parašysime metrą, tai labai arti prieis metrų atstumu. Mes galėsime tik tai išgirsti tą melodiją ar panašiai. Tai tiek yra apie įrankių pasipasirinkti.